atvykęs ir sveiki susirinkę. Šiandien matot pavadinimą, pagrindinis ritualas ir karnavalas. Kodėl karnavalas, tai aišku, nes kaukės šiandien mūsų akiratyje. O pagrindinis ritualas, gal bus ne visiems aišku, tai reikės dar įvadą padaryti. Bet aš neskaitysiu, nors paskaita, pasirašęs, turiu pasiruošęs. Aš pasistengsiu gyvai perteikti tai, ką pavyko tokio atrasti, naujai pažvelgti. Ir pirmiausiai, norint kalbėti apie pagrindinį ritualą, reikėtų kalbėti apie pagrindinį mitą, indoeuropiečių mitą. Tai pasitikrinimui, nesigėdindami, kas žinote pagrindinį mitą, kas nežinote indoeuropiečių pagrindinį mitą. Pakelkite rankas, kas žinote pagrindinį mitą. Aha, aišku, reikia papasakoti, tada trupučiuką. Tai Ivanovas ir Toporovas, tokie garsus rusų tyrinėtojai, semiotikai, antropologai ir mitologai, baltų ir slavų tradiciją tyrinėja. Toporovas paskui vystė tą atradimą toliau, bet su Ivanovu kartu jie padarė atradimą, jog visoje indoeuropietiškoje mitologijoje galima išskirti tokį labai svarbų pasakojimą apie dviejų jėgų kovą, kurios mitas apie perkūno, sakykim taip, ir chtoniškosios būtybės kovą tampa pagrindu visai mitologijai. Ir paskui viskas, kas vyksta, kas pasakojama, būna tik šito mito tarsi tokie spindžiai. Tai pagrindinis pasakojimas, gal reikėtų tą pagrindinį mitą vadinti, kuriuo grindžiama religinė pasaulėžiūra. Tai tas pagrindinis pasakojimas, čia dabar, tai aš... Pagrindinis pasakojas remiasi tuo, kad yra šviesos dangaus, pasaulio medžio principu, šviesos dangaus dievas aukštai ir tamsos požemio žemės, chtoniškas žemė, chtonos dievybė apačioje, arba mitinė būtybė, arba dievybė vadinkim. Ir šitas apačioje esantis prie medžio šaknų vėlinas, čia šiuo atveju mano palyginti, ir perkūnas, dievas perkūnas ir vėlinas, arba įvairiose tradicijose indoeuropiečių gali vardai keistis, pavyzdžiui, indų Indra ir Vritra, arba kartais Mitra ir Varuna, net kai kas bando, reiškia, taip gretinti. Ir pasakojimas kalba apie tai, kad dievas danguje trenkia į vėlyną arba taktoninę būtybę, kuri kartais dažnai vaizduojama netgi kaip angis arba gyvatė prie pasaulio medžio šaknų, ir ją muša. Dėl to, kad jinai visas pasaulio gėrybės, o tai viskas, saulė, gyvūnai, augalai, vanduo, viskas, kas svarbu gyvybei, sukausto, uždaro, kitaip sakant, vagia, jeigu taip trumpai, pavagia ir pasisavina. O šviesos dievas strėlė savo arba savo kūjų, na įvai ginklų, taip, jisai perveria tą akmuo, gali būti akmenį, viską sukausto, tą reiškia tą uolą, kurioje tos gėrybės uždarytos, chtoninės būtybės ir išleidžia gyvybę. Tai aišku, tokių mitų grindžiama visa kas pasaulyje ir ypač gamtos tas kosminis ritmas, kai sušala, žiema, numiršta, paskui vėl viskas prisikelia ir gyvybės atsiradimas bet koks. Ir viskas paaiškinama dviejų jėgų būtent šita kova. Tai skiriasi labai nuo krikščioniškos pasaulėžiūros tuo, kad visą laiką aišku, kodėl kas nors blogai. Nes krikščioniškai pasaulėžiūrai, monoteistiniai, vienas dievas, jeigu kažkas blogai, tai arba kažkas tyliai burnoja ant dievo jį kaltina, arba prisimena krikščionybė išėti nebūdinga antrą jo priešininką, vėlina, velnę, kuriam reiškia dievas juk negali būti blogas. Tai šitoj pasaulėžiūroj būtent viskas polarizuota, yra dvi galios ir jų abiejų kova, kaip matote, kūrė viso pasaulio būti. Tai jis atmiršta, tai prisikelia, nuolat vyksta ta kova. Dabar šitas mitas įdomu, kad rusų mokslininkų paplitęs sovietinėje reiškia erdvėje, po sovietinės respublikos ir Lietuvoje, bet pasaulyje jisai kažkaip, nors jis kalba apie indoeuropiečių, reiškia mitologija nepaplitęs. Angliškai būtų main myth, bet jeigu jūs surinksite Google'e, nelabai kas apie tai rašo, bet jeigu jūs surinksite rusiškai asnovnoj myth, tai tikrai bus labai daug. Tai va tas labai keista, nes lygiagrečiai, na čia
šviesos per daug, čia aš šiek tiek įdėjau trumpą prašymą to mito, kaip jį pateikė pats Ivanovas ir Toporovas savo veikale, ištrauka ABCD, jie gražiai išvardinė visą, kas vyksta, reiškia, griausmo dievas, reiškia, kaip, čia, kaip kovoja su tuo chtoniniu padaru, gyvate, gyvate pačioj, reiškia, perkūnas viršui, ir kitas mokslininkas, beveik tuo pačiu metu, kitas mokslininkas, Kuiperis, jo pavardė, olandų indologas, jisai dėmiai tyrinėjo indų vedų religiją. Konkrečiai ir vedą, ypač įdėmiai religinius himnus. Ir jisai taip pat, jisai atkuria pagrindinį siužetą, jau nors Toporovas ir Ivanovas ėmė indų tradiciją, slavų, baltų, plačiai žiūrėdamas į tas senasis indoeuropietiškos tradicijos palikuonės, baltų ir slavų tautas ir indų, Kuiperis vien tik tai iš indų tradicijos, iš vedų netgi vien tik tai išveda, kad buvo pagrindinis mitas ir kad visas, visi vedų himnai kalba apie, iš esmės apie vieną įvykį. Tai vėl dviejų jėgų kova, ten Indra ir Varuna. Indra ir Varuna, Indra tai perkūna atitiktų mūsų, Varuna atitiktų būtent tą apatinį žemutinį vanduo žemę. Ir jie kovoja. Ir visas pasakojimas tas pats. Viskas sukausto, uždaro, stengiasi pasisavinti, numarinti visą, kas gyva. O Indra savo jėtim, važra, ten viskas labai gražiai aprašyta, jisai kala ir vėl išlaisvina, išvaduoja, paleidžia gyvybę. Kaip koks šventas Jurgis krikščioniškoje mitologijoje tęsia liktai šitą pačią idėją, gyvatė užmuša savo strėlę, ar ten, ko jis ten kardu. Tai, ir įdomu, kad beveik tuo pačiu metu tos dvi teorijos, jos taip ir liko. Toporovas neminėjo Kuiperio, Kuiperis nieko nežinojo matyti apie Toporovą šitą teoriją. Bet toliau, tuo pačiu vėl metu, matot, kaip idėjos gimsta, panašiu metu Eliade, žymus rumūnų mitologas Amerikoje gyvenęs, jisai irgi tyrinėjo pagrindinį mitą, jisai tą visą laiką atsinaujinimo ir iš esmės irgi aptinka tą patį. Taigi nebejotinas dalykas, kad jau trys mokslininkai visiškai atskirai aptiko šitą pagrindinį siužetą, apie kurį galime vadinti toliau pagrindiniu mitu, angliškai mind myth, bet reikėtų jį prisiminti dažniau. Nes šitas mitas mums leidžia suprasti mūsų senąją baltų pasaulėžiūrą ir jos dabartinė būsena. Jinai jau seniai nukeliavo nuo indoeuropietiškos praeities, visokie įvykiai, apeigos visokios pasklidusios, o kai žinai pagrindinį mitą, gali tuoj pat išvelgti esmę stuburą to religinio pasakojimo. Taigi, čia reikia pridurti reikia prie šito, kad Kuiperis, nagrinėdamas mitą, atkreipė dėmesį į tai, ką neatkreipė į ką kažkodėl, nors žinojo tą dalyką, visi tą žino ir jūs žinosite, neatkreipė rusų Toporovas ir Ivanovas. Į šitą pagrindinį mitą papildė dar vieną dalimi, pirmą dalimi. Čia jau antra dalimis, kai perkūnas iš dangaus muša velnį, sakykim, taip, arba Indra Britra. O pirma dalis pasaulio sukūrimas, juk nebuvo pasaulio. Ir pirmoji daly jis randa pasakojimą, išskiria pasakojimą, kurį taip pat atpažinsite ir mūsų pasakose, mituose ir legendose, kad pasaulis susikūrė iš vandenų, iš tokio dumpio, tai tokios medžiagos, vanduo, dažnai su vandeniu lyginama, ir kad vandenynų arba jūra, joje atsiranda užuomazga žemės gali būti įsivaizduojama kaip kažkoks gumuliukas arba kažkieno ištrauktas iš dugno paukščio, kokios toninės būtybės, reiškia žemės grumstas pirmas, arba kokio paukščio padėtas kiaušinis, kitaip sakant, gemalas užuomazga, kuris plūduriuoja vandenys. Ir tada ten yra pasakojimai, kaip jisai pradeda aukti ir plėstis. Na, lietuviškoje tradicijoje gal prisimenu pasaką, kaip Dievas su velniu kūrė pasaulį, Dievas velniui liepė nerti marių dugną ir ištraukti žemės grumstą, jis ištraukė, reiškia, ir Dievas iš to nulipdė tą pirmą, reiškia, tokį lopinėlį žemės. Tada pradėjo jį tenai kurti, ten jame viską, ką reikia, kas turi būti žemėje, o velnis tuo metu mėgdžiojo Dievą. Jis dar norėjo dalį žemėje pasislėpti, ten panyro į užsikišęs, pasilaikė burną ir iš to lipdė dalykus, kurie iš esmės žmogiškoje požiūrė neigiami. Sakysim, pasaulis turėjo būti lygus, jis padarė kalnus, duobes, suolas, visokius nelygimus, pasaulis turėjo būti sveikas, padarė ligas, pasaulis turėjo būti tik tai sutinkamais draugiškais gyvūnais, padarė kenkėjus žmogaus atžvilgiu. Taigi velnis dirba toliau
Ir kai Dievas užmiega, velnės žmogų už kojų tempia užmigusi, kad nuskandintų, nu atsikratyt konkurento. Beje, prieš rinkimus va taip pas mus vyksta tokie du patriotai, reiškia, kai vienas užmiega, kitas įtempia už kojos, kad išmesti į tą jūrą ir nuskandinti. Tai nepavyksta, nes Dievas yra Dievas vis tik, ir kai jį tempia, tai žemė plečiasi, neleidžia Dievo nuskandinti. Tiek tempia, tiek žemė įsiplėtė ir pasidarė didžiulė lėkštė plūduriuojant ant vandenų. Tai taip atsirado pasaulis. Nu, o paskui velnė savo veiklą toliau užsiima, ta chtoniškoje būtybė, jinai tą daro viską, kas neįdėma, iki mirties, iki gerybių pasisavinimo, ir jau tada perkūnas įtranko. Ir medis yra, ir vėl atsiskiria dangus ir žemė, atsiranda, reiškia, tie priešininkai atsiskiria vienas kitą mato ir vienas su kitu kovoja. Ir taip paaiškinau paskui gimimas ir mirtis, žiema ir vasara, metų laikai, nu, vienu žodžiu viską, šitas mitas pagrindžia viską. Tai va, toks yra pagrindinis mitas. Toks pagrindinis mitas. Na, va čia, aš dabar PM vadinu tą pagrindinį mitą ir iš karto brėžiu brūkšniuką, nes kiekvienas, kas trupučiu, kad domisi mitologija ir religijotira, žino, kad mitai yra pasakojimai pagrindžiantis ritualus. Kad iš, arba atvirkščiai, čia kas pirmas višta ar kiaušinis, religijotirininkai ginčijasi. Pirma buvo ritualas, paskui pasakojimas jį pagrindžiantis. Ar pirma atsirado pasakojimas, pasaka, o paskui kažkas pradėjo kažką daryti ir vaidinti. Nu, ar scenarijus pirma, ar spektaklis? Kaip jums atrodo? Ar spektaklis žmonės kažką darė, dar scenarijų nekūrė, o paskui sukūrė pasakojimą? Pasirodo, na, ne tiek svarbu. Viena aišku, kad visada mitą atitinka ritualas. Kartais sakoma, jog ritualas yra vaizdinis mitas. Jeigu mitas yra pasakojimas, kalba žodžiu, pasakoja, tai ritualas vaidina, ką reikia parodyti. Reiškia, tai tarsi ritualas yra įvaizdinimas, vaizdinė priemonė mito ir kartu ne tik tai parodyti, bet įsijausti, išgyventi tai, kas vyko anais laikais, mitiniais laikais, dar kartą išgyventi. Puikiai žinote, ką tai duoda žmogui. Jeigu išgyvenate kažką malonaus anais laikais, kaip kad buvo meilė pirmąją, ar dar kažką pasimatymą, pasibučiavimą, kiekvieną kartą patirėte, nu kaip taip, tokią galių antplūdį, ar ne? Kas nemylėjo, tai tas gali skaityti knygas, ten domėtis, bet niekada nepatirs. Taigi toks tarsi prisiminimas tolimos praeities įvykių, kurie davė pagrindą gyvybę ir pasauliui, ritualas. Tai va čia padariau ritualą, taip? Dabar, koks ritualas, klausimas kyla, atitinka pagrindinį mitą? Jeigu buvo pagrindinis mitas, jeigu jis atsekamas mūsų tautosakoje, dainuose, pasakose, visur kultūroje, tai o kur ritualo liekanos? Gal galima atsekti? Ir čia nebejotinas atsakymas yra. Man vienu metu pasirodė, kad aš čia atradau, paskui įsigilinau dar kartą į darbus Toporovo, to paties Kuiperio ir kitų, Jekal ir Vėlius apie tai jau kalbėjo, sekdamas Toporovu, kad pagrindinį mitą atitinka pagrindinė šventė. Na, jie naudoja čia sąvoką šventė, o šventė ir yra ritualas, jeigu jūs sako mitas, tai sakykime ritualas, pagrindinė šventė ir neabejotina visiems tyrinėtojams, kurie domėjosi pagrindiniu mitu, ar ne, kad pagrindinė šventė kaip tokia visada yra naujųjų metų šventė. Tai čia iš karto atsakymą, lygybė ženklai, pagrindinis mitas, pagrindinis ritualas lygų naujųjų metų šventė. Tai dabar klausimas, naujųjų metų šventė, įvairiose tautose tie naujieji metai švenčiami, bet kas tai yra? Paklauskite vienas kito. Fizikas, žmogus turintis matematinių sugebėjimų, kaip nupaišo Y ašį arba kokią nors kitą ašį ir nori laike parodyti, kaip keičiasi tas dalykas, tas jo matumo, kurį jis matuoja laike, ar ne? Tai jisai kalba apie laiką, kuris bėga va taip ir čia 1, 2, 3 skaičiukai ir nieko ten nėra. Nei prasideda jinai nuliu ir tęsiasi iki begalybės. Bet mitologiniai pasaulėžiūrė arba pasaulėžiūrė, kuri grįsta gyvenimu gamtoje, visada yra pradžia, pabaiga, geras laikas, blogas laikas. Štai ir vėl viskas pasikartojimas. Akivaizdu, kad visuomenėje, kuri gyvena, na tarkim, vidutinėje platumoje, yra metų laikai, yra pradžia, pabaiga ir galima vienoje vietoje šitam be galo besisukančiam rate pasakyti, va vėl viskas prasideda iš naujo. Taip? Tai ar tikrai, ar čia galima sakyti, kad tai naujieji metai? Ne? Tai aišku, kad ne viskas. Ar jums nenusibodo gyventi tą patį? Mes visą laiką gyvenam tą patį, vakar kėlėmės, valgėm, kepėm kiaušinienę, skambino kažką, vėl tą patį, man trupučiuką jau nusibodo.
metų, 60 metų bus kaip Razauskui, kuris dėl to čia net važiavo, nes stresą patyrė didžiulį, 60 metų, ne juokas. Tai dabar viską reikėtų pradėti iš naujo. Taigi naujieji metai, kai žmogus, sukdamasis tam rate, užkerta. Apeiginių būdų, ritualinių būdų, socialinių būdų, nežinau, biudžeto naujo priėmimo, na įvairiais, kokiais tik nori veiksniais, susitarimo būdų visuomeniai, kad čia bus naujas metas ir mes turime elgtis taip. Tai reiškia, ne tik, kad kažką naujo daryti, bet visa, kas sena, mes turim pabaigti, nes koks naujas metas, jeigu sena. Tu darai darbus ir sakai, o dabar bus nauji metai, aš naujus darbus darysiu. Bet žiūri, kad visi seni darbai perėjo į naujus metus. Reiškia, šitas laikas labai svarbus. Ir dabar pasirodo, kad, na, čia aš jau peršoku prie vieno iš mitų lietuviškų, pasirodo, kad daugelyje tautų naujametinis laikas tasai, indoeuropiečių tautose, žinoma, siejamas su tamsiuoju metų laiku. Kai iš tamsos pereinama į šviesą, jūs puikiai suprantat, kad tas laikas telpa, na, tai gal pasuksim trupučiuką į priekį, va, tas laikas telpa į laiką tarp lygiadienio rudens, rudens lygiadienio, čia ne, tarp rudens lygiadienio ir žiemos saulėgrįžos ir kartu tarp žiemos saulėgrįžos ir pavasario lygiadienio. Per vidurį bus žiemos saulėgrįžo, pats jo tamsos metas žiemos saulėgrįžo, o paskui jau laikas krypsta vėl į šviesos sugrįžimą. Tai kas būdinga, kokie ritualai būdingi šitam tamsiajam metui, imkime nuo žiemos saulėgrįžos sugrįžimą jau, pasaulio atsigavimą, nuo žiemos saulėgrįžos, nes saulė sugrįžta kelią aukštiną, iki pavasario lygiadienio, kai iš tikrųjų šviesa nugali tamsą, nes jos yra iš tikrųjų daugiau, ir pasaulis ima rodyti gyvybės požymius. Visa, kas buvo įkalinta, kalėdų kalėjime, kas buvo sukaustyta tarsi į ledą, į akmenį, į gruodą, staiga šauna, sproksta, mes sakom, bombos, granatos, bet ir grūdai tarsi, ir žinau, pažadinti dangaus strėlių, to dangiško spinduliuotės, kuris siejama čia su perkūnu, su aukštesniuoju pradu, ir tas žemiškasis pradas, iš kurio atsiranda kūnai, bet kūnai negyvi, kol šviesa jau nepažadina, staiga ugdo gyvybę. Tai aišku, kad šitas ritualas turėjo būti tarp kalėdų ir pavasario lygiadienio. Kas ten dabar yra tam periode tokio ypatingo, kas atrodo labai senoviškai ir nebūdinga beveik niekur kitur? Karnavalas. Taip aš persirengiau kalėdinių kaukininkų veiksmai, net apie jį dabar gal nepavadinsi, jos jau labai pasklydė, išsklydė, kartais nesuprantami, pokštai, pokštavimas, persirengimas ten, valgymas, besaitis, aišku, kodėl nes reikia atsigauti, tamsoje mes nusisekę. Ir kitaip sakant, ten, na, užgavėnės ir kalėdos. Šitai dabar mūsų kalendoriniam rate įvardinto šventės, kuriuose tas karnavalas arba labai seni tokie pasirodo visokie dalykai, kaip kad kaukės, kurios be abejo mena labai senas apeigas, nes mes matom pasaulio tautose, kaip senosios tradicijos išgyvenę iki mūsų dienų naudoja įvairių gyvūnų kaukės, vadiname totemizmu šitą, žinome tą labai gerai, kaip religijos senasis pagrindas, kuris čia dirbtės pramogomis, karnavalo tokiu. Ir karnavalas paplytės po visą pasaulį. Karnavalas paplytės po visą pasaulį, išplytės į Ameriką, į Aziją, bet jo keliai kartu su europiečių kelionėmis. Amerikoje jisai gal ir buvo, kas nors prieš tai mes nežinom, bet dabar visi tie karnavalai, tame tarpe žinom, ir jo dažnai yra Venecijos ir kiti karnavalai, jie yra būtent iš senosios Europos tradicijos tapę miestų kultūros dalimi. Ir dažnai, kai mes gilinamės į karnavalus ar tyrinėtojai, dažniausiai jie susiduria su miestų kultūros karnavalais. Šio laikinė, postmodernė, ta jau karnavalų tradicija. Netgi lenkų, sakysim, tyrinėtojai, kurie tyrinėja karnavalą, jie randa daug medžiagos apie karnavalą dvaruose. Na, sakysim, mūsų žemutiniai pily Vilniaus, kaip ponai, bajorai, ką valdė, kokias kaukės darė ir taip toliau. Ir ten tas karnavalas, jisai nutolęs nuo senojo gyvenimo gamtoje, nuo karnavalo, kurį išsaugojo kaimo žmonės. O kaimo žmonės išsaugojo būtent senas labai kaukės. Velniai giltinės, visokie čigonai ir ten ypač tų etninių, dabar jie sukelia aistras čia žydai, pradėjo rašyti laiškus, kad kodėl jūs ten žydus skriaudžiat karnavalę, nes pasirodo žydai ir su jais netinkamai elgiamasi. O čigonai jau taip pat rašo peticijas, kad ten čigonas, reiškia, jau kažkok karnavalę būna toks irgi dėmesio centre pastumdėlis, negerai. Tai kas už tų vardų slypi? Už tų visų vardų slypi, žinoma, senoji tradicija, kur nei žydų, nei čigonų nebuvo. Ir kai atėjo krikščionybė, kurios santykiai
su žydai, žinote, gana sudėtingas, galima išreikšti vienu žodžiu, kaip pabūtė paklausė vieno rabino, ką, kodėl jūs nužudėte Jėzų Kristų. Toks santykis, ar ne? Tai jie neigiamai žiūri, tiesa, ką atsakė tas rabinas, atsakė, nu, bet tik trim dienom. Tai jūs turite Dievo sūnų. Reiškia, tai visi, kurie nekrikščionys, pagonys buvo vadinami žydais. Taigi už žodžio žydas slypi, kad pagonis. Krikščionybė tai buvo įprasta vienu metu ilgą laiką. Viską daro adverniškai, kitaip, ne taip, kaip turi būti. Ir, tai. Ir čigonas čia papuola į tą pačią kategoriją. Tai kažkoks kitoks, kuris na, jau nebetinkamai elgėsi, nes pasikeitė papročiai. Taigi už žydų ir čigonų, būtent tų kaukių ir tradicijos, slypi pagoniškoji tradicija, o seniausia jo dalis, nereikia atradimų, visi mokslininkai sutinka, ne vienas nesakė ne, gyvūnų kaukės. Kur tik pasirodo gyvūnų kaukės, jos yra labai senos. Ir jeigu mes pažiūrėtumėm, kokios gyvūnų kaukės yra pas mus, tai aš va, čia tiesa viena iš tų kaukių morė, apie ją tiek atskirai pakalbėsim, jinai labai svarbi pagrindinė, be abejo visi žinote, kad visos kaukės, visas tas ritualas, naujametinis užgavenių ir kalėdų ritualas, kalėdų sukdavosi apie pliauskos deginimą, blūtio, šitą žinot, ir dabar mes atgaiviname šitą. O užgavenių apie morės arba būtybės moteriškos, arba aukštaityje ir vidurio Lietuvoje vyriškos būtybės deginimą. Labai gera knyga, nuostabiai, neturėjau progos padėkoti ir pasidžiaugti, gal jis pamatys įrašą kokį. Arūnas Vaicekauskas, daktaras Arūnas Vaicekauskas yra parašęs knygą Lietuvių žiemos šventės. Kažkaip nepastebėta, kažkaip nerecenzuota, nu, nekritikuota, bet tai nuostabi. Čia viskas surašyta. Ir ne tik, kad kaip etnografa mūsų būdinga, kokios tos kaukės, ką jis daro, jis visų šitų mitų, visų šitų teorijų, kurių aš dabar pagrindu noriu pakalbėti, jis jau pasakė viską. Ir išaiškino, kaip čia pagrindinis mitas, pagrindinis ritualas su šitom kaukėm susijęs. Tai vat, nuostabi knyga. O tos knygos, apie kurias aš kalbėjau, tai Toporovo darbas apie pagrindinį mitą. Ir šitą knygą siūlau susirasti kur nors, kas rusiškai skaito, būtinai perskaityti, įkvepianti knyga, trumpi pavyzdžiai mitologijai, darbai, vedų mitologijos darbai, kuris nagrinėja indoeuropiečių tradiciją per vedų religinių himnų turinį, Kuiperis. Tai yra knygos, kurias perskaitės, atrodo, viską pradės suprasti, labai gerai. Kaip kad Jungą perskaitės, pradės suprasti, kodėl žmonės taip elgėsi, kodos merginos puola, arba kojas tenai, kažką dažosi, Jungas pasakė, ir Freudas tarp kitų. Tai šitie darbai va prilyksta, aš tam sakau. Mes dažnai Jungą cituojam, mums reikia, kalbant, dažnai cituotos darbus. Dabar grįžtant prie kaukių, morę trupučiuką pastumkim atgal, paimkim tas zoomorfinės kaukės, štai. Žirgas, raitelis ant žirgo, žinomos užgavinių kaukės, kurios yra zoomorfinės. Na, čia sėdi žmogus, gervė taip pat ir žirgas taip pat, žinoma, bus visur žmogus. Šiuo atveju žmogus apsitaiso, gervė apsitaiso, gali apsitaisyti žirgų, gali apsitaisyti raitelių kaip čia. Nu, žiūrint įdomiai atrodo, kad viskas padaryta, kad čia net negali jis judėti, kažkoks jis droštas visas, negyvas. Iš tikrųjų tai yra ten žmogus ir joje. Dabar, jeigu žiūrėt dar kaukių, tai žinoma, kaip mes čia vis raiteliai, va čia yra ožio kaukė, labai svarbi ožio kaukė. Ir jeigu koks nors užgavenių personažas pasirodo senolis ar kažkoks eina antropomorfinis, jis būtinai pagrindinis vedasi arba ožį, arba kumelę, arklį, arba joje ant arklio, arba gervę. Tai va tokie būdavo palidovai šitose šventėse, kurie būdavo centriniai. Kartais persirengėlių nėra, ateina toks senolis, vedžioja tik gervę, vedžioja tik žirgą, vedžioja tik ošką. Ne snigūračka, ne snieguolė kokia, ten tokios nebuvo, o vedžioja gyvūną. Žmogaus ir gyvūno derinys. Tai yra labai senas, reiškia, senas dalykas mitologijoje. Na ir aš čia įvairių kaukių gaila, kad šiek tiek šviesų. Čia yra paėmiau baltarusių, reiškia visose slavų tradicijose, ypač Balkanuose labai gerai išlikę tie persirengėliai senos kaukės. Čekai išsaugoja. Slavai ir baltai kaimo tradicijose, ne tik miestuose, karnavalą atgaivina ir dabar. Ir va čia yra daug visokių paikščių. Šia tai Ukraina, tai yra vedžioja, čia iš tikrųjų ožį vadina į turų, gervės dar kartą vaizdai. Štai paėmiau iš čekų, man labai patinka tas čekų raitelis, vat koks didžiulis žirgas, būtinai baltas,
ir raitelis jojantį, ir aišku, eina palyda ožka, ten dvi ožkos, paskui gervė dar turėtų būti. Čia vėl raitelių, nemažai tų raitelių visada, kaip pabrėžiu, baltas žirgas. Tai apie šitą raitelį ant balto žirgo Dainius Razauskas yra atskirą knygą parašęs, žinote, vytis, reiškia, nuo mitologinio vaizdo iki heraldinio simbolio apie vytį, ir išties labai svarbi figūra. Na, o va, dar kartą, vis žirgai, va čia taip, va, šitas žirgelis toks baltas padarytas, yra du atvejai, va, kaip gali atrodyti. Čekiškai vadinasi klibna, nežinau, ką reiškia, bet lietuviškai kaip klibna, kibelka yra kumelė. Tokie sąskambiai, va, na, čia dar čekų, o čia elnis. Va, retai būna, mūsų tradicijoje elnio nebeturim kaukės. Ukrainiečiai, gudai ir čekai, štai, čia aišku senas labai piešinys, čia yra, man rodos, kad čia 1701 metai, Lietuvoje tokios medžiagos neturim apie užgavienės, jie turi elnę. Elnės išnyko trupučiuką anksčiau, bet jis čia, tai va, tai kas dar čia tokie įdomus. Nu ir apie morę atskiriai dabar, kadangi tos kaukės, jų yra daug, bezoomorfinių, kaip sakiau, yra antropomorfinės, ir kurios dabar siejasi socialiniais vaidmenimis, pardavėjai, čigonai, būrėjai ir kitokiais sluoksniais visokiausiais, iš kurių pasišaipoma, yra vis tik dėmesio centre ta būtybė mitinė, kurią sudegina, sunaikina. Šitie visi persirengėliai vienai par kitaip galiausiai ją sudegina, arba išdrasko, išnešioja, arba paskandina vandenyje, nelygu vietovė, regionas, tauta. Ir laikoma, kad tai yra ritualo kulminacija. Tokiu būdu, jeigu mes sakom, kad tai yra naujametinis ritualas, atitinkantis pagrindinį mitą, sunaikinėme šitos būtybės, mes turime išvelgti dieviškosios galios, šiuo atveju perkūno ir vėlino, arba žemiškos tos toninės būtybės, tarpusavio kova, kurioje laimi perkūnas. Perkūnas laimėjęs, prikelia šį pasaulį savo šviesą ir iš to, kad jis išleidžia gyvybę iš šitos sunaikintos mitinės būtybės, iš to vidurių, vadinkim, ar ne uola, kalnas, akmuo, ar jinai pati, iš tiesų ardoma, ir pasaulis iš jos atkuriamas. Jinai marina pasaulį, sendina, susina pasaulį, o perkūnas duoda ir viską atnaujina. Taigi atnaujinimas vyksta tokiu kovos metu, įsivaizduojat, karą, norint atnaujinti pašlyvusią ekonomiką, reikia sutelti karą. Iš čia išeitų taip, ar ne? Arba kažkaip padaryti taip, kad viskas trupučiukas sužluptų, o paskui mes ateisim ir viską atnaujinsim su ginklais. Tuoj pat viską perkalsim senus į naujus. Tarp kitko, slavų tradicijoje taip ir sakoma, naujųjų metų metu seni perkaliami į, sunku pasakyti, naujus ar jaunus, nes ten sen, rusų kalboje ta žodis reiškia jauna ir nauja. Taigi naujus į senus į naujus, senus į jaunus perkalą. Ir būdavo dažnai tas visai ten mėgdžiojama, kalvis pasirodo, ten kaldavo su kūju ir taip toliau. Tai šita būtybė pagrindinė, bet pažiūrėkit, lietuvių tradicijoje, slavų tradicijoje mes matome šitą būtybę ne šiaip sau kaip eilinį persirengėlį, bet ant rato. Ir aš dabar, nežinau, man pavyks atsukti tuos ratus, ant kurio jinai vežama. Pradžioje aš buvau parodęs ratą, ant kurio jinai paveriama ir vežama. Va. Va, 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 va. Va, čia gavienas, aukštaičių, reiškia čia gavienas, čia šiaulių, nu ne visai tai, šiauliai užgavienių apeigos, taip, figūra gavienas. O čia morė, jinai ant rato. Va. O čia kuratas, ant kurio vežama. Aš šis va ten ant jos paveria tą figūrą ir kadangi padaryta pavaža ir ratas, tai traukiant pavažą, ratas svirduliuoja šitaip ir suka ratą, sukasi, jisai kliūna, į žemę sukasi ir tada būtybė sukasi ir ginasi, nes jos rankose yra kočėlai, bizūnai, jinai ginasi nuo tų, kurie eina iš paskos ir nori ją nuplėšti ir sudeginti, paskandinti ir panašiai. Tai svarbiausia, kad yra labai nedaug medžiagos, bet yra ir Jonas Balys, mūsų garsusis tautosakos rinkėjas, užrašęs, kad sudeginus morę, ratas pagarbiai paimamas ir nešamas ant kalno ir pakeliamas ant stiebo toj vietoj, kur bus švenčiama Rasos šventė. Kad Rasos šventė atėjus, dar sakydavo, dar daugiau, trumpiausiai šešėlis nuo šitos parodys, kada jie atėjo ir tada uždegdavo tą ratą, ten atitinkamai Rasos šventės apeigose jis dalyvaudavo. Reiškia, ratas šitos morės užsėstas nėra šiaip savo
technologinis įrengimas, kad jinai suktųsi, jis turi simbolinį reikšmę ir žinoma kokią. Nes galima tiesmukiškai sakyti, kad ratas tai visų pirma Saulė, visuose tyrinėjimuose ratas spinduliuojantis pirmiausia siejamas su Saulė, o plačiau ratas siejamas su pasauliu, Saulės apšviesta erdvė, kurioje, reiškia, žmonės gyvena. Tai ratas pasaulis. Tai šiuo atveju vėl labai gražiai atitinka pagrindinį mitą, jo užmušus chtoninė būtybė kenčia pasauliui, to pačiu ir Saulė, žinoma, jinai ir Saulė, ir šviesa, ir visa, kas gyva, dėl šviesos atsiranda, jinai uždaro savyje. Ja sunaikinus, išvaduojamas tas pasaulis, reiškia ritualas šitas, karnavalo, nukreiptas į pasaulio išvadavimą. Tai, kad mirtis pasitrauktų, o gyvybė prisiteltų. Įsivaizduojat, tai šitaip galima būtų perskaityti karnavalą. Tada klausimai kyla įvairiausi, patys įvairiausi kils klausimai, o kaukių vaidmuo, ką jos reiškia, kas vaduoja tą saulę ir kaip čia yra, kas vaduoja tą pasaulį. Tai čia negaliu nepriminti vieno iš esminių mūsų baltų, mūsų lietuvių, taip tiesiai šviesiai lietuvių, juk čia kalbama apie Lietuvos teritoriją, užrašytą mitą, kurį Enėjus Silvijus Pikolominis, beje tapęs vėliau popiežiumi, išgirdo iš vieno vienuolio keliavusio po Baltų žemės, jo vardas Jeronimas iš Prahos, prahiškis, kuris 1401 arba 3 ar 5 ginčiais istorikai metais, bet kuriuo atveju 1401 penkmetį, jisai keliavo po Baltų žemės, beje Vytauto pakviestas ir, aišku, jisai ten visus bandė atversti į krikščionybę ir susidūrė su žiniais, kurie garbino, kaip jis rašo, jo žodį naudojo garbino, nepaprasto didumo geležinį kūjį, jisai jau paklausė, kad čia garbinat kūjį geležinį, kodėl šventikloje matytas kūjis, nes garbinimas paprastai vyksta šventvietėje. Žiniai jam atsakė, ir labai gražiai atsakė jam žiniai, ir čia jis rašo, ką sakė žiniai. Tai visi kiti istoriniai šaltiniai, kaip dėmesį baltų, latvių ir lietuvių, jie remiasi kokiais nors įspūdžiais, kokiais nors keliautojų pačių, ką jie matė, kaip jie suprato, o čia tiesiog jis cituoja žinių žodžius, ką jie sako, pirmas ir vienintelis pokalbis baltų mitologijos šaltiniuose, kur kalba patį žiniai. Žiniai sako, kad žiniai paklausti, ką reiškia šis garbinimas, atsakė jo, kada jis ištisus mėnesius nebuvę matyti saulės, kurią galingasis karalius buvo sugaręs ir uždaręs pačiame tvirčiausiame bokšte, tada atėjo saulė į pagalbą zodiako ženklai, čia stapteltim, kitam šaltinėje milžinas yra du užrašymo variantai. Kodėl atskirai ginčiasi mokslininkai pešasi vienas kitą mėto kritikos strėlė, bet ne tiek svarbu, kad kažkas šiuo atveju nuįdomų zodiako ženklai arba milžinas kitam variantui užrašymo didžiulių kūjų sudaužė bokštą, išlaisvinę saulę ir gražinė ją žmonėms. Taigi esas, dabar gražų žodžiai, taigi esas vertas pagarbos įrankis, kurio mirtingieji atgavo šviesą. Čia tai kaip bažnyčiai kunigas, mirtingieji atgavo šviesą. Ir pasaulis tada aišku, šviesa tai pasaulis, rusų kalboje šviesa, svet pasaulis. Aišku, pasaulis buvo išvaduotas, nes saulės jai nėra, koks gali būti pasaulis. Mūsų kalba, ačiū Dievui, dar ne viską vadina edukacijomis, projekcijomis ir konferencijomis, dar yra švietimas, kūryba, dar yra pasaulis. Tai va tie žodžiai iš karto mena šaknimis savo vaizdinį, kad tai tik saulė išvadavę mes galime patirti pasaulį. Taigi, matome užuomina į tai, iš tikrųjų, kad štai šitas mitas, čia pagrindinis minimas, ir kad jam skirta šventykloje, garbinamas arba pagarba teikiama įrankiui, kuris dalyvavo mitiniam įvykyje, atkuriant pasaulį. Nu, sugradinant saulę šviesą mirtingiesiams. Viskas pradėjo vėl gyventi. Tai ir tą pačią naudodamėsi taisyklę, ką aš sakiau, kasgi tada būtų tas ritualas, kurį šitą įvykį su kūjų vadavimą kartotų, taigi būtų vėl persirengėliai, vėl karnavalas, tai naujametinis būtent tas senovinis veiksmas, kuriame jau tada nekeltų nuostabos, kad kažkas paėmė ir parašė čia zodiako ženklai. Jų gyvūnai ten eina ožys, gervė, visokie gyvūnai, kuriuos beje etnografiniuose užrašuose ne tik kaukininkais vadino, ne tik persirengėliais, bet vieną užrašą turiu, kur parašyta, jog juos vadino zoidijai. O kodėl? Nes jie gyvūnai. Tai tie seniausi gyvūnai yra zoidijai gyvūnai. Ir
Tai, kad čia pavadinta zodiaku, tai reiškia tik vieną. Kad kaip ir graikų tradicijoje, kaip ir kitų tautų, vėliau ir indų tradicijose, visose civilizacijose, tradicijose, kurios turėjo aukštą kultūrą, mitiniai pasakojimai buvo projektuojami į dangų. Mes dabar turim pilną dangų graikų, persėjų, andromedų, kasiopėjų, pegasų, ožeragių, visokiausių, ar ne? Kažkada jie buvo ir čia projektuojami į dangų, neužrašomi knygose, metraštį, Jeronimo dar nebuvo, tai žiniai visą tau įsirašydavo danguje. Ir raitelis ten jojantis ant žirgo danguje yra metraštį mini, matė, žiniai matė jojantį raitelį, reiškia tarp žvaigždžių. Tai tie dalykai buvo, todėl nuostabos čia nereikėtų. Kažkokios, na, dažnai mes atmetam, sako, čia matyt falsifikatas, nes negali būti, kad žiniai galėjo tokius dalykus žinoti, juoba čia kažkas ne taip. Tai šitas užrašas tikrai man reikšmingas, nes aš esu nemažai laiko skyręs lietuviško zodiako rekonstrukciją, bet apie jo turinį ir kaip tas ten yra, nekalbėsiu šiandien, noriu pakalbėti apie pagrindinį mitą, kuris grindžia viską, ne tik zodiaką, visus ritualus ir visus šitas kaukės. Tai dabar, jeigu žiūrėti tada į mūsų kaukės, reiškia, tai yra kaukės. Ir visi tie, kurie eina paskui tą morę, arba tą gavieną, arba tą kitą aktualinę būtybę kokioj kitoj tautoj, kikimara, mara, visai padina ją, morena, Balkanuose. Bet šaknis mar dažnai kartojas. Ir reiškia, jinai mirtį, akivaizdu, ar ne, kol mes kalbame lietuviškai, na ir latiniškai panašiai skamba, mes žinome, kad yra mirties, mirtį sukelianti būtybė. Ir štai, kad reikia panaudoti kaukės prieš nugalint mirtį sukeliančią būtybę, žiūrint į jūsų veidus, man tikrai įrodymų nereikia. Ir aš galvoju, šitoje konferencijoje šitam susirinkime, va, štai jūs patys būsit įrodymai, kad štai jeigu laiku nenugali mirties, tai kaukės gali tekti nešioti ilgiau. O kada reikėjo nešioti? Per užgavėnės. Bet ar kasgi nešioja per užgavėnės kaukės? Niekas. Ar vėl įgalėpia per užgavėnės, kai visi pavargia, kai virusas siaučia, ne tik šitas COVID-as, bet gripas, ar mes mauname, ar mes atliekam kokią nors apeigą, kur visi susitarę, tam tikrą veiksmą darome, susivienijam, sudeginam, suspardom, sudraskom, paskui atėjo, viskas baigta, su blogiu, su senu, ir dabar pakilkime vėl į naują šviesą, į naują gyvenimą, kaip mūsų tautinės visos giesmės kviečia. To mes nedarom. Tai galima ir juokais ir rimtai sakyti, kad tada mes tą mirtį turime toliau. Ir mirtis neišvaryta, mirtis neišėjo. Ir žemaičiai, kai atvažiuoja, kai tenka mane pakviečia žemaičiai, aš jiems skaudžiai įgėliu. Aš sakau, žemaičiai, jūs globalinį atšilimą sukėlėte. Kaip tai mes globalinį čia žinom, kas sukėlė? Ne, jūs sukėlėte, juk jūs varėte žiemą, kai reikėjo. Žiema, bėk iš kiemo, globalinis atšilimas. Kai reikėjo varyti mirtį, nes žiema išeina pati. Ar matėt, kad žiema kada nors, jinai išeina? O matėt, kad mirtis neišeina? Taip. Kai ko čia nėra, nes mirė jos esu, jo artimas žmogus čia netvažiavo mėnesį į dragį. Taip, nuplauks, mėnesį. Miršta žmonės. Ir štai ritualas šitas, mirtingiesiams sugražina šviesą gyvenimą. Kalba ne apie vasarą, apie mirtį. Taigi žmonės šito apeigų metu pagrindinio mito, apeigų, pagrindinės šventės apeigose kovojo su mirtimi. O jūs puikiai suprantate, kad mirtis yra mūsų mirtis. Ar ne, kad aš dar gyvenčiau, kad aš dar galiu turėčiau. Po to galvoju apie savo vaikus ir taip toliau. Galbūt po to yra apie platesnę visuomenį. Taigi čia yra stiprinimas. Ir žmogus nori, kad jam net svarbu tiek metų, 60 ar tiek, ratas dar pasisuktų ir saulė sugrįžtų jam. Nes saulė sugrįž ir be jo. Žiema išteliaus be jo. Taigi apeigos nukreiptos iš tikrųjų tam, kam ir visa religija tarnauja. Religija tarnauja žmogaus sielos atgaivai. Arba tiksliau, aš apibendrinčiau gal taip. Jeigu mes dabar pasuksim, ką mes jau žiūrėjom, į naują ratą. Tiesa, saulė buvo vežama. Čia yra daug randama ritualinių vežimų, kad saulė vežama ratuose. Tai manau, kad po tos apeigos, kai sunaikinama chtoninė būtybė, naikinusi gyvybę žemėje, mirtis arba morė, tada ratas paimas ir iškilmingai vežamas per kaimą, džiaugiamas, jau galima daryti linksminimuose tada apeigą, nes štai vežime, čia yra Trundholmo vežimas Danijoje, 14 amžius, labai garsus dirbinys, auksinis saulės diskas, vežamas tokiuose ratuose, panašiai kaip morė vežiojama. Va, yra paskui akmeniniuose
uolose dažnai tokių keistų vežimų, kur vežamas diskas. Va, čia aš parinkau, čia iš viso, prašyti čia laidotųjų procesija ir urna atseit vežama vežime, bet taip ir morė, kai veža, tai yra laidotųjų procesija, tai yra mirtis išvežama. Tai tokių, va, ir tas jo raitelis ant žirgo, jo iš paskos, reiškia, tenai, čia yra Italijos uolose. Ir jau čia labai seni piešiniai. Aha, dabar aš nenoriu peršokti. Tai noriu pasakyti taip, kad galiausiai mes prieinam prie pačio pagrindinio dalyko, kad apeigos religinės yra skirtos ne gamtai. Vat čia šitą įsidėmėti ir iškalti reikia mūsų mokiniam, mūsų jaunai kartai vienareikšmiškai atmintyje, kad apeigos skirtos. O mes čia apeigas atliekame žemę, kad labiau duotų linus aukštesnius, kad gimdytų kadelius. Žmogus iš savęs, jis tiek tu galiu te turi, ypač jeigu jam 60 metų, kai jis dar apvaisin žemę, tu jau apvaisinai šeimą, jau senelis esi, jau tau iškeliau, reikia tu apeigas dar atlieki, kad žemė gimdytų, kad saulė šviestų. Žmogau, tu atlik apeigas, kad tau saulė dar šviestų, kad dar tau žemė duotų vaisių, kad dar tu būtum gyvas. Taigi religinių apeigų visų, alei vienų, kitokių negali būti paskirtis, yra įgalinti žmogų. Nu, tai va, neįgalus žmogus ar ubagas, įgalinti galima visai. Dabar galima duoti pinigų ir jis bus vadinsis parama. O iš tikrųjų parama tai lazdelė, atrama. Sakė, mus parėmė, tai taip ir įsivaizduoja žmogų, kuris paremtas lazdelėmis. Pagaliais, ne lazdelėmis, nes galių nėra, nu, nėra galių, tai pagalį atnešė ir jis pagalį jau pradėjo galėti. Tarp kitko labai įdomus dalykas, aš noriu prie kūjo pereiti. Kodėl kūjis? Ko gero, didžiausias įgalinimas ir didžiausia peiga žmogui buvo medis. Taip, medis, įsivaizduojate. Mes sakome, akmens amžius. O dabar pagalvokime gerai, tai akmens amžius, tai čia, klausykit, mes čia nekokiai senovė, mes akmens amžiui gyvenam, nes mes akmenį mokam apdoroti. O kas buvo prieš tai? Medžio amžius. Žmogus nemokėjo, akmenį tai galėjo paimti ir mesti ten toli. O ką nors padaryti daugiau jis negalėjo, bet medį jis mokėjo apdoroti puikiai su tuo pačiu akmeniu. Akmens dar ne, bet medį taip. Taigi pirmas jo, pirma medega, medžiaga, medis. Iš viso, medis tampa medžiagos savoka, materijos savoka, medžiaga. Taip. Ir paskui ta medžiaga iš tikrųjų jį lydi visą laiką. Įgalina jį. Štai mano ranka. Norėčiau kažkam priešui kažkokiam trenkti, ar ne, arba kokiam nors laukiniam šėriui, tebūnė, ne žmogui. Tai, bet aš bijau prieit ranką nukas. Tai ką aš paimu? Pagalį. Ir pagalio gale, kitas kumštis. Nu, pagalį, kurio gale yra kumštis. Kuoka dabar vadinasi. Koks medis latviškai. Su ta kuoka aš neprieidamas prie to baisaus vilko nasrų duodu per atstumą ir jis nebegyvas, ar ne? Dar atbėga 5 vilkai. Aš jau ne toks kvailas, reiškia, čia jau beveik akmens amžius, mes netokie atsilikę. Aš imu į tą patį medį sulenkiu, įtempiu gyslą ir paleidžiu, reiškia, užaštinta tą strėlę, jinai lėkia ir ten jį nudabė. O jeigu aš jau sugalvosiu, kad galima akmenį apdorot, pririšti, nuaštrinti, gyslomis privinioti, tai šitas kūjis, šitas mano kuoka, šitas mano kumštis bus dar galingesnis, nes pagalys yra galių tesinys. Tavo ranka čia, jinai toks petys tik toks, kumštis tik toks minkštas. Aišku, galima treniruoti kastetą, pasindauri, mokam visko, pistoletą galų galę, bet ten pirmas žmogaus įgalintojas yra pagalys. Štai žmogus gauna nelygstamas galės įvaldęs pagalį. Pagaliau, galų galę. Tai šitoj vietoje aišku, kad galios labai svarbus dalykas. Ir dar vienas dalykas, ką galima patirti, aiškinantis apie žmogaus įgalinimą, vienas dalykas, jeigu sėdi visą dieną galvoji, tai kad galios kaupiasi galuose. Jūs tikriausiai atkreipėte dėmesį, kad visos galios kaupiasi galuose. Geluonėje, žmogaus galuose, galva, kojos, pirštai, kiti galai, apie kuriuos tiesiog drovu kalbėti. Tai galios yra galuose ir gyvam žmoguje ir augale. Augalas iš viso auganti gale, kuri gale, savo gale, galę augina vaisių arba šaknyse galios gale. Taip. Tada gali pradėti kalbėti ir kitus dalykus, kad gal ir kaip vėlius pasaulio medį guldė ant žemės ir ieškojo baltai ten, pasaulio medis, pasaulio medžio vaizdinių bandė apibūdinti mūsų skirtybės, panašybės, tai gal galindai gale, tenai yra mūsų didžiausia, reiškia, tautos, baltų tautos gale, kuri laiko galus visus keturius, angas, ten, vėl žodžiu, noriu pasakyti ką, šitais kalbėjimais ir palyginimais, kad mes artėjame prie kūjo savokos, iš tikrųjų, juk pagrindinis religinis tokioj visuomenėj pirmykštėj visiškai kūjas,
jisai bus kuoka, jisai gali būti akmeninis jau kirvukas, ar ne, kaip perkūno, ant ažulo, žinoma, rankenos, nes jis stipriausia. Arba, jeigu yra metalas geležis, geležinis kūjis kaip toks. Tai kūjis tampa religiniu simboliu, va šitaip, kaip aš pasakiau, žmogui pradeda naudoti pagalį. Pirma, pagalį į pagalius patrynus užkūrus ugnį, kurį jau įgalina įkurti toliau. Ir jis tada kūrė jau įrankius ir panašiai įrankius, pratėsi rankas savo galės į išorę ir tokiu būdu nugali išorinę grėsmę gamtą, pradedant gyvūnais, baigiant pačiais žmoniškaisiais priešais, apsigina ir gyvena. Va. Tai tas kūjis pradeda dalyvauti jo mituose, jo religijose ir visur. Ir įdomu, kad persirengėliai Latvijoje vadinami kūjinėkais. Tiesą sakant, ten kūja jau siejama ne su kūju, kuri, nors jie turi pagalius, nešioja su pagaliais ir mūsų parašta kriukininkai kartais lenktais pagaliais, būtinai eina, arba kažkoks kalvis pasirodo su kūju kala, visada tas yra. Kūjininkai jie supranta, kad tai kojukai, užlipia aukšti, jie pasidaro aukšti ir kūja tai kojukas, ant kurio lipia, bet irgi pagalys, ant kurio pagale, reiškia, yra stersinis. Tai noriu pasakyti, kad iš ties mes matome, kaip mūsų persirengėliai ir va šitas mitas apie saulės vaduotojus, kurie mirtingiesiams ir gražina šviesą, siejasi su mūsų papročiuose užgavenių ir kalėdų persirengėlių papročiuose išlikusiais veikėjais ir jų vaizdiniais. Dar vienas dalykas, dar trupučiuką, sako pamokos laikas jau baigėsi 45 minutės, bet apie dar vieną, net visada antropomorfinė būtybė naikino. Prisiminkite, jau labiau užmirštą senesnį paprotį deginti kaladę. Kaladę ir dabar blūtis dar vadinama, degindavo blūtį. Ypač šitas dalykas būdavo per Kalėdas ir Balkanus ir daugelį tautų prisimenama. Reiškia, einama su didžiuliais papročiais pagarba nukertamas tam tikras medis ir arba jau nukirsto medžio paimamas kelmas, velkamas, tempiamas, laistomas aliejais, alumidum, jisai pagarbos vertas tas kelmas ir kartais išgrįžę stilbūtę, ten jam pila į vidų ir yra prašymų, kurį sudeginamas galiausiai, o kai deginamas židinyje, arba bendruomenės bendrai laukia gali būti senesnis galbūt deginimas. Tada per jį daužoma, tarkim, kačargą ir tiek kibirkščių šokinėje, tiek bus avelių, tiek bus visko. Kitaip sakant, iš jo išeinanti ugnis liudyje pasaulio šviesos sugrįžimą, derlingumą ir kibirkštis ir visa kita, paskui jo pelenai tampa pagrindu trešti kiemą, daržą ir taip toliau. O ta šviesa ir šiluma tarsi įkalinta saulės, o beje medžio kaladėje įkalinta saulės šviesa ir yra, juk kiekvienas tas rievės žino ir žino, kad tos rievės yra saulės energijos sudarytos ir kad medis iš esmės yra akumuliatorius pakrautas saulės energijos ir kai jį patrini vienas į kitą, jis tai gražina, ką paėmė iš saulės, nuo ko iš žemės paėmė, jis gražina pelenais. Taigi šitoj apeigoj kūrybiniai deginėme kaladės vėl matome saulės šviesos sugražinimą iš įkalinto kelmo arba to blūčio viduje. O beje, kaip sakiau, ta gyvatė, kuri visą tą įkalina, jinai yra prie kelmo, apačioje, prie medžio šaknų, dažnai sakoma dar ant avikailio, ant vilnos jinai guli. Čia to provas rašė, vilna dar turi ten prasme. Tai noriu pasakyti, kad apeigos ir šitas dalykas išlieka. To paties vėl pagrindinio mito pasaulio vaizdinys. Dabar pabaigai įdomiausias dalykas ir vėl genialusis Kuiperis. Kuiperis. Jisai nepasitenkino vien tik šito atkūrimu iš švedų. Jis žengė žingsnį, kadangi domėjosi Jungoje, būtent psichoanalizė ir kitais dalykais, psichiatrija domėjosi be savo lingvistinių, filologinių gebėjimų, jam buvo įdomu. Jis padarė tokią prielaidą. Jinai man labai įdomi ir manau, ja, ir Gintaras Beresnevičius, ir Nijolė Laurinkienė, ir tas pats Vaicekauskas mini, visi pastebėjo, aptarė ją trumpai probėgšmais. Bet čia reikia tame, ką aš kalbėjau, kad tai viskas skirta žmogui, žmogaus sielai, žmogaus įgalinimui, šita jo pastaba bus labai svarbi. Jis teigi, gal aš čia turiu parašęs. Na čia, kad mito paskirtis, tai yra žmogus jo įgalinimas. Tai štai ką Kuiperis. Kuiperis išvelgia pagrindinio mito pasakojime,
kai vandenyse užgimsta gemalas žemės, ar ne, pluduriuoja nepritvirtintas, blaškosi, paskui perkūnas trenkia iš viršaus savo strėlę, perveria jį, pritvirtina jį prie dugno ir jis tampa stabilus ir iš ten kūrėsi žemė, jis išvelgia prisiminimą nesamoningai į žmogaus, kaip atsirado pats žmogus ir daro tokią išvadą labai gražią, kad kai žmogus susikaupęs galvoja apie tai, kaip atsirado šitas pasaulis, galiausiai jis prieartėja prie to, kaip atsirado pasaulis jam arba mums. Kaip atsiranda žmogui pasaulis? Žmogui pasaulis atsiranda taip. Pirminiuose vandenyse plūduriuoja kiaušinėlis, į jį šviestas vyriškas dangiškas pradas reiškia kala ir tada prasideda jo evoliucija, plėtimasis, didėjimas, prisitvirtinimas prie senelės ir galiausiai mirtingajam žmogui ir vėl sugražino šviesą. Kas? Tėvas ir motina, Saulė, Motulė, mėnuo tėvelis, gal gandrai dar dalyvavo, atskrisdami iš dausų ir atnešdami ir tą ratą, kuris iškeltas buvo ant kartės kaip regeneracijos, kaip prisikėlimo simbolis, iki rasos šventės kabo, bet kaip žinote, ratai mūsų kiemuose stovėjo, kaip dabar stovi kryžiai, ir ne tik raso šventai skirti, bet skirti apsaugai namų. Ir aišku, kad gandrai, beje, susisukdavo lizdus, ir aišku, kad gandrai siejasi su būtent gimimu. Ir visos tos pasakos, kurios šiandien skamba kaip vaikų pradžiuginimas, palinksminimas, arba atsakymas kartais būdavo anksčiau dar neturi klausimą, iš kur aš atsiradau, jos iš ties turi gilų mitinį, metaforinį kalbėjimą apie tikrus reiškinius, kurie vyksta žmoguje ir kurie įgalina žmogų būti gyvų, kurie įgalina paskui žmogų galvoti, o kaip man ir vėl, kaip grįžti ir vėl iš naujo gimti. Tai jums tikriausiai teko girdėti, kad yra tautų, kur yra tiesiog iš naujo gimimo apeigos. Tai tipologiškai būtų ta pati idėja, kai čia visa visuomenė naujus metus iš naujo gimsta, iš seno naują padaro, taip yra tautų, tiesa yra ir psichologinių technikų tam tikrose mokyklose, kaip žmogus patiria vėl iš naujo gimimą, jis tarsi gimsta iš naujo. Ir tas sukelia labai didelį gyvybinių galių antplūdį. Tai manyčiau, kad šitas mitas, būtent Kuiperio atkurtas ir tas atgimimas ir yra mūsų naujametiniuose papročiuose. Visi tie zoomorfiniai veikėjai kaukės, tai yra galios, protėvių galios, gyvūnų galios, iš kurių mes mokėmės visą laiką, juk taip atsirado žmogus. Gyvūnai buvo jo protėviai, tu temai, jis iš jų mokėsi galių, stiprybės, proto, jis padarė juos savo vaizdiniais, kuriuos jis mėgdžioja, mėgdžiodamas juos pačius prieaukino, kaip įgalinančius pagalius į šunį, vilką šunimti, žirgą laukinį, į savo galių tesiniais padarė. Ir kartu tos vaizdinius gyvybinių galių, kurie jie simbolizavo, jis padarė savo pavaldžiais. Kaip pavaldus klavišai kompiuterio, tai pavaldus paskui vidus neapibrieštų programų, kuriuo aš negaliu ten liesti, nes jeigu tas atitinka tą, tai taigi sieloje, šitie gyvūnai yra mūsų sieloje. Reiškia, todėl jeigu mes kalbėtum apie zodiako žaidimą ženklais, bandant žmogui prakalbinti jame esančias galės ir įgalinti ką nors daryti zoomorfiniais simboliais, tai būtų tas pats, ką daro karnavalė rituale apeigų metu. Kokios ten svarbios taisyklės buvo, kurių negalima buvo pažeisti, šiandien sunku pasakyti, nes tai liko pramoga, šurmulinga, kaip dabar žodį naudoja, linksma pramoga, kur pasaulis verčiamas aukštinkojom, kur karalius tampa ubagu, ubagas karalium ir panašiai, viskas sukeičiama. Na tai chaosas pradinis, grįžtamai pradiniai chaosai, iš kurio paskui vėl prisikeliama ir vėl gyvenama. Sugriaunama sena, karaliai tampa ubagais, bet paskui visi vėl grįžta į senas vėžės, bet dvasiškai atsinaujinę. Na ir šitie dalykai išties yra, Erikas Fromas čia man vieną tokią citatą padovanojo, aš ją užsirašiau atvažiuodamas, kad štai ką sako Fromas, kai Buda buvo klausiamas apie kosmologinius dalykus, kad va tas mitas, kurį aš pasakojau, kad jisai pasakojo, kaip sudarytas pasaulis, dangus viršui, čia taip, jis atsako, kad ne kosmologija, ne pasaulio sandara yra svarbu, žiūrėkit kokiais žodžiais, nežinau ir nenoriu žinoti, nes koks bebūtų atsakymas apie pasaulio sandarą, jis nėra susijęs su vieninteliu svarbiu klausimu, kaip palengvinti žmogiskąsias kančias. Tai noriu pasakyti, kaip betrodytų pramogomis ir kokiais nors ten veiksmais tas ritualas grįstas, iš tikrųjų galutinis jo tikslas, kaip palengvinti žmogaus kančias arba kaip įgalinti jį gyventi toliau, kai
ypač tada, kai gyvent ne, jau nėra galių. Tai nuolat šitą sprendė žmonės, kurie gyvendavo apie 40 metų anoje bendruomenėje, gamtinėje, pirmykštėje, ar ne? Įsivaizduojat, kaip svarbu žmogui tas galės atgauti. Na ir dar gal vienas vaizdelis, kuris mena mums šiandienas. Tie patys pagaliai, tos pačios kaukės, jos gali įgalinti, o gali neįgaliais padaryti. Tai žiūrėkit, štai kas vyksta dabar šalia mūsų. Ir ten irgi kal, nori mirtingiai atgauti šviesą, nori atgauti laisvę, nori pakilti naujam gyvenimui, žinoma, sugriaunant seną, žinoma, iš seną perkalant į naują. Ir štai, aš kai galvoju apie kaukės, tai taip ir atrodo, štai trapi mergina sudėlėjom ir žmogus kaukas, stovinti su kaukė, nežinia, ką tau galys padaryti. Nuo ko priklauso? Nuo ko priklauso? Taigi dabar keletą žodžių apie kaukę kaip tokį pabaigai, nes šiandien mes kaukėti ir šiandien viskas skirta kaukėm. Kaukė ir yra viena iš pagrindinių įgalinančių priemonių. Kodėl persirengėliai, kodėl zoomorfiniai, kodėl socialiniai vaidmenys visokie, policininkas, teisėjas, profesorius, prokuroras, visi turi kaukės. Aš aną mėnesį jo dar radijui kažkuriam sakiau, gal pasikartosiu, kad kaukė įgalina žmogų. Kad jūs suprastumėt, kaip įgalina, galima paimti vieną iš pavyzdžių. Policininkas sustabdęs jūs viršijančius greitį, reikalauja baudos. Taip? Jeigu policininkas su triusikais, su maikute, nesiskutęs, ką tik atsikėlęs iš lovo, jis tik žino pats, kad jis policininkas, jūs sakysit, dink iš čia kvailį. Taip? Bet jeigu policininkas pasižvaigždės ant pečių, čia yra irgi visi šitie, karūnos visos, ir pagalys rankoje, gali su brūkštukai, gali būti bananas, kaip vadina, jūs sakysite, tai gal nereikia, gal galima, gal atleiskite mane, ne? Nebus kalbos, reiškia, jis turi galę su jumis tai padaryti. Taigi noriu pasakyti, kad šitie dalykai įgalina žmogų, taip? Įgalina, taip, budelis nori nukirst galvą, nu jis ne, taip atsikėlės. Nors sako man žmona, tu nesakyk, gali jį atsikėlės budelis, ne, jis turi apsirengti skafandrą. Kaip tas astronautas, kuris turi išeiti į kosmosą, jis arba panert po vandeniu, jis apsirengs tam tikrais dalykais, kurie beje įgalina fiziškai kartais, nu sakys, čia oro reikia, o ten reikia, reiškia, kad vakumas tavęs nenudusintų oro irgi, tai bet ne tik fiziškai, aš pabrėžiu, kaukė ne tik fiziškai įgalina ką nors, nepaptirti seilių, bet jinai įgalina įstatymiškai, kaip čia pasakyti, vat diplomas, vat aš profesorius, vat aš teisėjas, vat aš meras, reiškia visuomenė susitarė, kad šitie ženklai leidžia jam su jumis daryti tai, va pažymėjimas, tai pažymėjimas bei irgi kaukė, va pažymėjimas. Pasižiūri, net ir jeigu kaukės nespėjau apsirinkti, pažymėjimas sako, kad aš bet kada galiu apsirinkti kaukę. Kokia kaukė? A, profesorius, atsiprašau, daktarė, aš ligonis. Tai noriu tada baigti taip, kad jeigu mes dar pasigilintumėm trupučiuką, išeitų mum taip, kad siela, kūne, jau yra santykėje su kūnu kaip kaukė. Štai siela, kaip kokiam kaukė, kūnas, kaukė. Ir siela gimusi kūne, jinai gali panorėti, šitą kaukę man netinka, aš lytį pasikeisiu, aš pasikeisiu krūtų dydį, man reikia nosį patrumpinti, ar ne, mano kaukė negraži. Taigi yra siela pirminė, o apvalkalai antriniai. Kaukė gimsta kūne, paskui oda, tada rūbai, tada pastatas, tada kiemas, namas, valstybė. Ir taip sluoksniais, sluoksneliais, sluoksneliais mes tiek kaukių prisikaukinę, kad išsikaukinsime tik tada, kai iškeliausime matyti su gandrais. Ir tai dar gandras kaukė, jis vaizdinys. Tai iš tikrųjų žmogus, norintis įgalinti dvasę, visomis tomis kaukėmis naudojas. Ir naudotis turi sąmoningai gana. Ir mes tą turim suvokti. Tai čia yra įgalinimas žmogaus sielos. Jeigu taip, imtim tą kūną ir tą sielą kūnę, ar ne? Na, kągi siela be kūno galėtų? Sako, daug gali. Matėt? Aš nemačiau. Iš tikrųjų, kai siela kūne, kūnas įgalina. Va jau mano kūjis, ar ne? Aš turėjau, va galę, galų gale. Kumštis yra mano galia. Dar trupučiu ką pamankštinsiu, kad mano raumo kaip ažalas būtų, ar ne? Kaip ažalo, ne kaip drebulės. Kaip ažalo. Ir aš jau galėsiu daug. Toj bendruomenėje, kurioje šitas reiškia labai daug. Tai kitaip sakant, siela kūne yra kaukėje ir žmogus yra kaukas sielos atžvilgiu. Tai. O kad kaukolė yra pas mus, tai yra ta dar pirmesnė kaukė už odą, už jūsų akis, už jūsų. Tai žiūrėkit, siela ir kaukolė. Siela ir griaučiai, ir kaulai, ar ne? Tai prasideda tos kaukės, galima pjauti vidurį, ieškoti, o kurgi siela. Ir įdomiausias dalykas, čia Razauskas gerai pasako, prapjau žmogų ir nėra jie. Kraujas, daiktai, nu, tie detalės, sielos nėra.
Tai ką, jeigu kūno kaukės neturėtų, kaulų neturėtų, numirėlis negazdintų kapinėse, tai jeigu neturėtų pavidalo, pavidalas yra kaukė. Ir pavidalai keičiami, jie yra keičiami. Taigi pagrindinis ritualas, kai žmonės sąmoningai šitą žinodami, visą šitą techniką naudoja, kad įgalintų savo sielą, savo dvasę, pakilti naujam gyvenimui su senomis atnaujintomis kaukėmis ir su visais tais kaukais, kurie aplinkui mus kaukia, bet visi kartu mes galime ir suvienyje jėgas daugiau, reiškia. Kaip čia pasakyti, dvasioje susivienyti, ar ne, nors kūniškai kartais mes labai atrodo toli vienas nuo kito. Tai aš gal to baigčiau, nenoriu, nežinau, kad virš valandos jau dėmesys vis tiek, nors man liktai valanda 20 čia skirta, aš baigčiau ir galbūt kam tūs kokių minčių, nes šita linkme mąstyti labai vaisinga, manau, galima dar daug dalykų atrasti, bet ne šiaip savo filosofiškai mąstant rytų religijom, savo tradicijas, savo papročiuose, tose, kurie šiandien pavirto žaidybiniais, pramoginiais dalykais visuomenėje, kurioje tokios religijos kaip ir nėra, religija kitokia, pasaulėžiūra kitokia, jie šiek tiek tokie svetimoki, bet kad jie mus moko suprasti žmogaus sielą, iš kur visą tai atsirado, šaknis tas pačias, ar ne, mūsų kultūra, ir ne tik suprasti, vertinti, nes iš karto pradėti vertinti, čia tokie dvasiniai dalykai, kurie kažkur moksliniuose darbuose Jungo Freudo parašyti tiesioginė šiuolaikinė mokslinė kalba, o čia jie buvo tiesiog va, tais pasakojimais ir žaidimais, tais spektakliais, ritualais nuolat liūdėjami žmogui, kad įgalintų jį gyventi. Nes ne vien lašiniai maistas įgalina, jis kūnui, o sielai reikėjo dar kitų dalykų, kad išjudinti simbolių. Tuo aš baigiu, ačiū Jums už pakvietimą ir dėmesį ir vertinkit kaukės. Ir dabar žiūrėk, atiesa, nu turėjau pasakyti, kaip čia su to Veryga dabar? Žiūrėkit, kaip yra? Nu, nebaigiu. Tai noriu pasakyti, kad kaukės ir šiandien turi šitą simbolinę reikšmę. Dažnai žmonės ginčiasi, reikia man kaukę mautis, aš atėjau, aš manau, kad nesąmonė. Yra judėjimas, kuris tuoj bus 29 dieną Vilniuje demonstracija. Kaukių nereikia rėkti. Kaukės turi ne tik fizinę, kaip sakiau, simbolinę reikšmę. Jeigu mes visi užsidėję kaukę ir niekas kitaip nedaro, reiškia, mes sugebam susitarti dėl ko nors, ne? Mes sugebam vienai pelktis, ar ne? Ir jeigu mes manome, kad kaukė apsaugo nuo kažkokių tai reiškia mus piktųjų dvasių, ar ne? O graži kaukė dar labiau, arba dar kokia krūtesnė, brandesnė kaukė, dar labiau, mes jaučiamės ramus, ar ne? Mes jaučiamės, kad kitas žmogus atėjęs, taip kaip mes tarėmės, tos taisyklės, taip pat jisai gerbė mane, ar ne? Dabar aš su kaukėmis, aš žaidžiu šitą žaidimą, aš toks tikintis, pas mane tokia religija, staiga ateina kitas specialiai, sako, aš čia specialiai vaikščiu. Tai šitame santykėje atsiranda nebe pagarba, nebe vienybė. Tai manyčiau, kad net jeigu kaukės fiziškai neturėtų jokios įtakos, jos turi būti, jeigu susitarėm, naudojamės. Kaip kelio ženklai. Patikėkit, jokios reikšmės neturi. Sugalvoja žmonės pastatė, o kaip teikia neblogai. Kai visi laikosi pagal jo susitarimų, ar ne? Važiuoji, laikaisi. Tai bendrai, ar mes mokame susitarti, ar mes mokame susivienyti. Kai išorinis pavojus užpuola dažnai pavyksta. Ir čia mums sukelia išorinį pavojų, vadinamas epidemija, anksčiau tai būtų morė, ir štai prieš morę mes išeinam su kaukėmis. Ir jeigu mes tai darysime gerai, ritualas sako, tai mes nugalėsime mirti, jeigu varysim ne žiemą, ne kažkokias bakterijas ar baterijas, o iš tikrųjų mirti, kuri nuolat yra mūsų viduje, netikit, pas mane yra griaučiai. Parodyčiau griaučius, jis galvoja, mirtis, jinai visą laiką mūsų viduje sėdi griaučiai. Niekad būtų baisiau, kad niekad neužmirštum, kad tu ir esi protėvis ir numirėlis. Ne tai, kad būsimas, jau beveik dabar iš karto. Todėl kiekvieną dieną šitą darome. Tai aš manyčiau, kad kaukės turi bent jau ritualinę reikšmę. Kaip ir mėnulio fazės. Tai jūs žinot, mokslininkai tyrinėja, ar mėnulio fazės taip veikia, ar ne taip veikia. Nu, mėnulio fazės. Ištyrė mokslininkai rimti, mėnulio fazės nieko neveikia. Tai kodėl žmonės laikosi mėnulio fazės ritmo, ar ne? Kodėl sako, kad tai šitas, tai šitas? Nes tai yra susitarimas. Jeigu mes laikome ženklų mėnulio ir pas mus patiek darbų, tai šitas mėnulis sako, dabar tą darai, tas mėnulis sako, paskui va tą darai, o tą kada, a, tą tai va ten. Ir tu tada iš eilės viską padarai. Atsiranda socialinė tvarka, atsiranda visuomenė, atsiranda bendravimas, struktūra. Suprantat? Ir viskas, o tas, kas žino, paaiškina tau, ką reiškia kokia fazė. Bet veikimas jų būtent toks. Rašalo dėmės ant popieriaus veikia kaip nors fiziškai, ne. Prasmė atsiranda ir mes elgiamės kitaip, jeigu ten tokie ženklai. O jeigu ženklai kitokie, elgiamės kitaip. Tai čia yra simbolinė reikšmė. Ir visada informaciniai visuomeniai pabrėžkit, kaukės
ir kaukolės, taip pat turi simbolinę reikšmę. Tai manyčiau, šitai yra nebejotina. Ir ritualas mums to aiškiai, tą mums paaiškina. Italijoje. Išvažiuodamas Google paleidau kaukės karnavalas ir toks laikas. Karnavalo nebus. Karnavalo nebus, nes pandemija artinasi. Ta prasme, negalima tos rengti šito. Neįsim ją apie kovoti su mirtimi, nes artinasi mirtis. Tas jis.